Yeah, we still have a few days before this game. I'm now more concentrated on EuroLeague, but you say correct. They play really good. They have great atmosphere, you know. Confidence, and you can feel this when you watch their games. They're winning with a lot of points, you know. We must stop this their rhythm, this confidence, you know, to take away. Individually, everybody take responsibility. Tactically, we will prepare. I believe good for this derby, and we'll see. Niekada to žaidžiant prie Žalgirį mes nedarėm. Žaidėjai jau visą savaitę iki tų rungtynių, ar kiek ten dienų būna pasiruošimai, jie būna susitelkę. Treniruotės jau būna kito lygio ir visi tą užodžia tą parako kvapą dar prieš kelias dienas. Vienareikšmiai favoritai yra Žalgiris ir čia nėra net diskusijų. Jie žaidžia Eurolygoj tarp pačių stipriausių varžovų, jie jiems ruošiasi, jie su jais žaidžia, suremia pečius ir jie iš tų rungtynių pasiema labai daug. Nešnekėsiu net apie biudžetų skirtumus ir taip toliau. Jie yra ryškus favoritai ir tiek žinių. Kaip reikia žaisti, tai pacituosiu vieną iš Lietuvos legendinių trenerių, reikia žaisti iš visų jėgų. Na, kaip švelniai tariant, mes patys žaidimo gero nedemonstruojam šiuo metu, tai pagrindinis akcentas, žinoma, žiūrėti savęs, gerinti kuo daugiau žaidimą, varžovas bus geras, rungtynės taip pat geros, kurių visi laukia, tai tuo pačiu taisydami savo klaidas, gerindami žaidimą, privalome eiti kovoti dėl pergalės, nes pralaimėjom namuose, nes nori, kad tai pasikartuotų, antrą kartą iš eilės pralaimėti. Tai darysim viską, kad rezultatas būtų mūsų naudai, bet tuo pačiu suprantam, kad varžovas dabar yra geroj formoje, gerai žaidžia ir tikrai reikės sunkiai kovoti. Na, be abejo sunku, tai vis dėlto, manau, poros favoritas tai lieka jie ir nepaisim to, kad galbūt ir nerodo šiais metais to tokio gero žaidimo, bet norisi žiūrėti į savo pusę ir išlaikyti savo ritmą, tai bus geras testas vėlgi pamatyti, kokioj būsenoj esame prieš gero kalibro komandą.